Va čia filmuoju Los Gigantes. Čia turim tokį labai gražų dalyką, natūralų baseiną. Matot, jis yra aptvertas tokia tvorele. Ir atrodytų, kad jisai yra toksai, romantiškas. Čia matot, to miestelis gražiai visur, va čia bangos eina į krantą. Čia tas baseinėlis įtaisytas, čia žemyn nulipi, va ten laiptukai nulipi ir čia gali maudytis, turkštis, va čia uolos, nerealaus gražumo vaizdas. Į vandenyną, ten jau geras oras, dar La Palma matosi, ten Latgomeros kamputis, dabar tik padebesim. Žodžiu, absoliuti romantika. Tai va čia, mielieji, yra pati pavojingiausia Tenerifės vieta. Nežinau, kiek per metus nusineša gyvybių, bet manau, kokį 10 tikrai nusineša. Ir kaip viskas vyksta? Vandenynas tiesiog banguoja, kada vat yra potvynis, tas baseinas, kaip matom, yra pilnas vandenuko. Iki pat krašto praktiškai yra vanduo, iki pat tvorelės. Ir kada tas vandenynas sau ramiai banguoja, atrodo viskas labai romantiškai. Žmonės į tą baseiną sulipa, kartais net atsisėda ant to krašto, plaukioja prie to krašto, žiūri vandenyną, gėrisi. Ir ateina, kaip mes vadinam, ta banga žudikė. Ateina setas bangų, 3, 5 bangos, 7 kartais. Ir pradeda užpilinėti tą baseiną. Ir žmonėm ta fizika, matyt, nebūna labai gerai išmokta, kad jeigu ateina į tą mažą baseinėlį papildomas kiekis vandens, dvigubas kiekis vandens negu to baseinėlio talpa, tai tas vanduo, jisai turi ir išeiti kažkaip tai iš jo. Va matom, dabar jau po biški, lyg tai taško, čia viskas tikrai labai romantiškai. Būtume tam baseinėlį, tikrai džiaugtumėtės va ta kiekviena bangelė, kuri va atneša to šviežio vandens, įmeta per tvorelę, atrodo, tobulai viskas. Tai va, jeigu tas vanduo čia ateina, tai jisai turi ir išeiti. Ir kaip matot, už tos tvorelės, ant tos tvorelės praktiškai nieko nėra, tokie vargani, keli reti stulpeliai. Tai kas atsitinka su žmonių kūnais? Jie išeina tie kūnai kartu su tuo išeinančiu vandeniu iš to baseino ir va sukrenta visi ant šitų uolų. Matot, kokios apačioje yra uolos. Ir kaip tu gerai bemokėtum plaukti, kada susikombinuoja du veiksniai, kada tave tranko į uolas ir dar murgdo po vandeniu. Tai dažniausia tie išnešimai iš to baseinėlio, romantiško, gražaus ir nekalto, atrodančio nekalto, jie baigėsi mirtimi. Aišku, vietiniai žmonės čia neskęsta, nes vietiniai žmonės žino tą specifiką, jie žino, kada galima eiti į tą baseiną, kada negalima, kada galima čia pasimaudyti, kokie yra ženklai vandenino, kada reikia iš jo išeiti, čia skęsta turistai. Ir va čia viršui matom Los Gigančių miestelį, tai tikrai vienas gražiausių yra Tenerifės miestelių su gražiausiais vaizdais. Ir tas baseinas yra vienas iš labai gražių vietų. Tačiau, kada mes pastoviai matom tos malūnsparnius, skraido ir bando gelbėti ir bando traukti tos žmonės. Ir dažniausiai, aišku, gelbėtojai jau ištraukia, kaip pasakyti, kūną, bet jau neišgelbėja gyvybės. Tai ir visą laiką pykstam, galvom, kodėl tie turistai tokie kvaili, kodėl ta savivaldybė nepastato čia tokių tinkamų įspėjimų ar dar kažko. Ten yra kažkokios tai lentos sustatytos, ten bando tas tvoras uždaryti, bet žmonės yra žmonės. Aš nežinau, kaip čia tą klausimą reikėtų išspręsti, kažkaip įmanoma turbūt jį išspręsti. Net kartais galvoju, jau žmonės pradeda rinktis, pamatot. Čia man pavyks nufilmuoti, bet jau ten yra žmonių. Apačioje jie dabar svarsto, į tenai maudytis ar neiti. Tai gali būti, kad čia jau prasidės maudymasis, o dabar, pavyzdžiui, šitame ore, to maudymosi tikrai negali būti. Jokio maudymosi čia negali būti. Nes čia viskas atrodo tik tai taip nekaltai romantiškai, o čia bet kuriuo momentu gali ateiti tas setas bangų ir bet kuriuo momentu gali žmonės atsidurti ant uolų. Dabar man filmuojant taip neatsitinka, jeigu taip atsitiktų, tai jūs dabar čia labai romantiškai viskas, matot, užlieja,
po kelis lašelius, čia viduj baseino pabanguoja, čia viskas atrodo labai labai gražiai, čia atrodo, kad aš šneku nesąmonės ir čia niekas nieko ištraukti negali iš to baseino. Bet patikėkit, kai pradeda eiti per tą baseiną tokios bangos, kad net nesimato, kad ten yra baseinas. Net atrodo, kad ten to baseino nėra, jos tiesiog pilasi viena paskui kitą ir kaip tas setas bangų ateina, jis ateina ne viena banga, ateina viena iš paskos kokios 3-4 ar tenai dar daugiau tų bangų. Nu va, žmogeliukai stovi, svarsto, nežinau ką nuspręs, yra tenai kažkoks žmogus vat ir su uniformėlė, gal jisai jau jiem davė kažkokius įspėjimus, va tai gali būti ir tiesiog statybininkas, kuris kažką statė, ar šiukšlių žmogus, kuris surinko šiukšles, išeina, nu bet tikėkime, jisai pasidalino šitą informaciją. Nelistykis į tą baseiną, nesimaudykit. Bet to jie tenai kuičiasi, jie ten kažką galvoja veikti. Ir su vaikais, ir paleidžia vaikus tenai laisvai plaukioti. Ten su, pavyzdžiui, kokiu puslę ratu vaikas plaukioja, esant tokiam orui. Nu, vietiniai dažniausiai elgiasi labai solidariai, jeigu tenai būna kartais ant olų žmonės tiesiog deginasi, ilsisi, jie nelenda į tą baseiną, arba įlenda trumpai, kada pamato, kad per bangų yra laikas ir vėl deginasi ant olų. Va, dar ateina žmonių, matot, čia renkasi žmogeliukai, jie vaikšto į tą baseiną, mėgsta jie jį. Ir tada vietiniai, jie, kaip taisyklė, jie perspėja žmonės ir pakankamai griežtai, jie pasako, eikit lauk, tiesiog labai griežtai iš to baseino va, šliaužia per olas ir manau, kad čia šiandien irgi bus maudymasis ir mėgavimasis, bet gal šiandien tų bangų ir nebus tokių, nežinau. Bet visaip čia gali nutikti. Tai va, tai prieš turbūt paskutinė auka buvo, kas šiandien yra pirmadienis, tai sekmadienį ar šeštadienį, bet ne šį, ne praeitą, o užpraeitą. Tai irgi kvietė malūnsparnį, 3 žmonės buvo aiškiam pavojui, 3 pagyvenę tokie 60+ žmonės buvo pavojuje. Nu va, prašau, bandė lipti jau eiti ant molo. Bet jau pamatė, užteko proto, kad ant molo nelysti, atėjo bangelė didesnė, tai pasuko link, bet tai maudytis, jo, su rankšluočiais ateina išsimaudyti. Turistų svajonė yra tam baseine maudytis. Tai aš turbūt savo filmavimą baigsiu, kad nebūtų paskui, ateina bangos, va, kad nebūtų paskui labai liūdno vaizdo čia. Nu, tarėsi dar, galvoja, bet geriau einu, tęsiu savo pasivaikščiojimą pakrantėj, nes po to manau, kad tikiuosi, kad šiandien didžiosios bangos neteis, kad baigsis tuo, kas čia dabar šiandien yra, tais grožiais. Nors va tenai, matot, va tokia va nei iš šio, nei iš to, va tokia didesnė bangelė eina. Tai va kai šitos bangelės, va matot tenai tokia didelė banga, tai kai šitos bangelės pradeda eiti ties baseinu, va jau ties baseinu stiprėja. Kai šitos bangelės pradeda eiti ties baseinu, tai va čia ir pradeda vykti tie tokie smagus, nesmagus dalykai. Nu jo, prasideda, va. Va, matot, kaip vystosi. Žmogeliukai, būkit protingi, pasiimkit savo geltonus rankšluošius, pasidėkit ant uolų, pasidžiaukit vaizdu ir pipinkit namo. Nes va, jau pragaro veikla baseine prasideda. Va tenai bangos pradeda didelės ateiti. Va matot, kaip čia viskas išsivysto, kaip nekaltai, kaip mes pradėjom tą savo filmavimą tada, kada dar viskas buvo nekalta. Ir va, pavyzdžiui, kaip dabar viskas vyksta, matot? Bet čia dar nėra ta situacija, čia dar jinai nėra ta, kuri ištraukia žmonės. Dar tenai būtų galima būti ir dar neištrauktų, nes dar tik taško vandenį. Bet va jau stiprėja, jau vis daugiau vandens tenai meta, jau vis tas toksai nekaltas visiškai vaizdas jau jisai pasibaigė. Nu, bet dar tokie, kaip aš sakau, kurie visiškai nemoka fizikos ir įsivaizduoja, kad jie yra pasaulio plaukikai olimpiadose galintys dalyvauti, tai jie gali pilnai sulipti ir dar atsisėsti ant krašto ir įsivaizduoti, kad ateis banga ir mes juos į vidų.
Nu, nemes ta banga jūsų į vidų. Teisingiau įmes jūs į vidų, bet paskui su dar didesnė jėga jie mes jūs per krantą ir tiekš ant tų uolų, kurios yra pačioj. Būkit protingi. Būkit, va, pasifotografuokit, pasidžiaukit, pasigėrėkit tenai nuo krantelio, pasimkit tos savo rankšluošius geltonus ir ružavus ir pasidėkit ant jų. Ne, rengiamės. O jie tau, rengiamės. Nu va, ką dabar daryti? Eiten juos įspėjinėti, auklėti, ar eit tiesiog savo žygį daryti ir nekreip dėmesio, ar tiesiog stebėti čia stovėti ant kranto, viską toliau filmuoti, šnekėti. Va, jau daugiau žmonių susirinkę ten viršui stovi, nežinau, matosi čia ar nesimato. Jie stovi, laukia, žiūri, jau matyt girdėjo, kad čia viskai gali būti. Einu, pasižiūrėsiu, dar eisiu pro šalį, riktelėsiu gal. Vaja, vaja. Tai ką, palinkėkim jiems sėkmės. Tai va, šita istorija turi laimingą pabaigą. Ėjau pakrantę ir stebėjau, kas čia vyksta. Tai va šitie du žmogeliukai, jeigu juos matome, čia va, jie čia kažkur kuičiasi. Jau išvaryti iš baseino. Vietiniai žmonės, jie čia bandė maudytis, bandė jau lipti, bet vietiniai žmonės priėjo, mačiau būrelį žmonių ir kažką jiem pasakė, nu žinau ką. Ir tas pasakymas gerai suveikė, jie nedalipo iki galo, jie lipo iki pusės kažkur tai, va ten prie pat kraščiuko. Ir tada susirinko savo rankšluošius ir žygiuoja dabar atgal. Tikėkimės nepersigalvos. Dabar va vėl baseinėlis, kaip matom, nurimo, vėl švelnutis, gražutis, kviečia, ateikite, maudykitės, būkite čia. Ir žinom, kaip greitai gali pradėti situacija keistis. Tai va čia yra pati pavojingiausia turbūt vieta Tenerifėje. Ir turbūt mažiau žmonių žūsta bet kur kitur, kalnuose ar dar kažkur tai. O daugiausia žmonių žūsta va čia va. Ir žūsta ne tie žmonės, kurie net neieško tos, nei adrenalino ieškotojai, nei lipėjai į kažkokius kalnus, neadekvačius sportus užsiimantis parasparnininkai ar dviratininkai ant kelių, kurie važiuoja į taidę ir žemyn, ten labai ekstremaliai dideliais greičiais leidžiasi. Ne, žūsta čia žmogeliukai, kurie ateina pasiplaukioti, atsineša rankšluostukus iš ryto, atvažiuoja į Los Gigantės, žiūri, oi, koksai nuostabus baseinas, ateisim čia ryte arba vakare pasimaudyti. Ir va šitokie va pasimaudimai, jau girdim malūnsparnį, pradedam girdėti malūnsparnį. Ir didžioji tikimybė, kad tas malūnsparnis yra iškviestas į šitą vietą. Ir tada jau gelbėjimo operacija. Ir kaip sakau, dažniausiai nesėkminga. Va, matot, jau prasideda vėl. Vėl baseine prasideda balius. Bet čia dar ne tas balius, kuris nužudo. Čia dar tas balius, kuris džiugina. Va, matot, kaip bėga vanduo per kraštus. Va, kada ateina bangos ir per kraštus va, pradeda veržtis vanduo. Gali išnešti per bet kurį kraštą. Šitą kraštą gali išnešti. Irgi ant uolų krisit. Gali išnešti per aną kraštą, pradinę senelę. Nes dabar tai tas vanduo per tą kraštą spėja išbėgti. Bet jau gali išnešti. Nu, pavyzdžiui, paleisit vaikutį čia plaukiot su ratu ir tą vaikutį išneš pro šitą kraštą ir už baseino ribų ir tada trauks į jūrą. O kada jau ateina tokios labai didelės bangos, kada užpila jau visą baseiną, užverčia bangom, tai tada jau neša per visus kraštus. Nu, tada nėra saugaus krašto. Tada jau per visus kraštus tas vandens perteklius eina lauk ir visose vietose yra uolos. Tai va, mirtingiausia ir romantiškiausia Tenerifės vietelė. Lietuviai atvažiavę į Gigantės, grožėkitės, galite ateiti ir išsimaudyti, bet tik tai ne šitokioj situacijoje, kurią matot šitam filmuke. Kada jūra, tai yra vandenynas, yra visiškai ramus, kada baseinas net nesiekia savo krašto,
dugne yra toksai bliūdelis vasarą, tai čia net dumblių priauga, vasarą net būna nemalonu į jį lipti, jisai toks užpelkėjęs, būna uždumblėjęs. Tai vėl niekas neina maudytis, nes jisai toksai murinas. O dabar jisai atrodo labai švarus, labai fainas, ten ir dugnas toks gražus, akmenys tokios, žuvyčių yra, galima panardyti. Bet labai vertinkit situaciją. Žinokit, kad čia yra mirties nasrai. Būkite atsargus.